Aukštutinis Nilas. Vilajetas pietų Sudane, šalies šiaurės rytinėje dalyje, Etiopijos pasienyje. Administracinis centras. Malakalis. Buhairatas. Vilajetas pietų Sudane, šalies centrinėje dalyje, administracinis centras. Rumbekas. Centrinė Ekvatorija. Vilajetas pietų Sudane, šalies pietinėje dalyje, Kongo Demokratinės Respublikos ir Ugandos pasienyje. Administracinis centras. Šalies sostinė Džuba. Džonglėjus. Vilajetas pietų Sudane, rytinėje dalyje, Etiopijos pasienyje. Administracinis centras. Boras. Rytų Ekvatorija. Vilajetas pietų Sudane, šalies pietrytinėje dalyje, Etiopijos, Kenijos ir Ugandos pasienyje. Administracinis centras. Toritas. Šiaurės Dahl Gazalis. Vilajetas pietų Sudane, šalies šiaurės vakarinėje dalyje, administracinis centras. Pavilis. Vakarų aukštutinis Nilas arba vienybės vilajetas. Vilajetas pietų Sudane, šalies šiaurinėje dalyje, administracinis centras. Bentijų. Vakarų Dahl Gazalis. Vilajetas pietų Sudane, šalies šiaurės vakarinėje dalyje, administracinis centras. Vau. Vakarų Ekvatorija. Vilajetas pietų Sudane, šalies pietvakarinėje dalyje, Centrinės Afrikos Respublikos ir Kongo Demokratinės Respublikos pasienyje. Administracinis centras. Jambijas. Varabas. Vilajetas pietų Sudane, šalies centrinėje dalyje, administracinis centras. Varabas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.